Pamokos tema – Viljamas Šekspyras, Hamletas. Turbūt nėra žmogaus negirdėjusio Šekspyro vardo. Be ne visiems žinomi personažai Romeo ir Džiuljeta, kurie asocijuojasi su romantiškiausia ir tragiškiausia meile, dažnas yra girdėjęs nors vieną sonetą ar kartojęs nemirštančią frazę būti ar nebūti. Tai tik maža kropelė iš didžiausio anglų rašytojo Šekspyro lobyno. Šiandien pakalbėkime plačiau apie unikalią ir sudėtingą dramą Hamletą.